Pažiūrėjom. Sveikas, audrislai. Sveikas, sveiki visi. Ar pasveikas? Dar nelabai. O šikose nu, pa kažto padaužysiu. Paskui, žinai, juk kai, kai man užžeisti, tai nereikės ir daužyti. Gerai, gerai. Na nu, tai įdovanokit, kad nukerėme pirmąnį, ne visai sveiki buvom. <laughs> o šiaip tik, tai, žinai, visi karai būna pipinti samokslo teorijom. O taip, o taip. Diplomatija aplink karinę būna dar labiau apipinta samokslo teorija. Mhm. O tai Aišku, apie tai mes ir pašnekėsim. Aišku, ne viena apie tai, bus ir apie ką, bet, bet pradėsim nuo to, nes iš tikrųjų tai yra bent jau įdomu. Na, o ką? Iš tai yra toksai Britanijoje leidžiamas, jau už tai nežinau kiek metų, bet labai daug, mhm. žurnalas Spectator. O, jisai skaitom, turbūt vienas iš pačių seniausių ir solidžiausių tokių. Spectatorius, žinoma. Ja, jo, ne, ne pigus, bet, bet, bet šiaip jau jis iš tikrųjų išlaiko dar tą klasikinę gerąją Britų žurnalistikos tradiciją. Uh -huh. Tai štai šitas žurnalas a, savo šviežiausiam numeryje parašė a, toksai Owen Matthews, jisai yra nulatinis jų žurnalistas, uh -huh. šiaip jau skaitosi Rusijos specialistas, jisai rašo apie Rusiją, apie karą su Rusija, jisai neseniai išleido ir knygą skirtą būtent įvykiam ir, ir, ir tom pomponėms srovėms, kurios vedi prieš to Rusijos-Ukrainos karo. O tai jisai parašė tekstą pavadintą Raudono liniją. Baidinu ir SI, slaptos dėrybos dėl Ukrainos. SI tai turime galvoj, mhm. Cizienpinas. Dar va, čia yra pernelyg toks įdomus dalykas. Nu, žodžiu, jisai teigia, o, kad o, Tiesiog jisai dar, dar toj savo knygai, kurią minėjau, jisai jau jo įrašė, kad a, prieš a, karą a, buvo m, neoficialios tokios dėrybos tarp a, k, Kinijos ir, ir, a, ir Rusijos, tarp Kinijos ir Vašingtono, susijusios su Ukrainos karu. Ir a, Pekinas jisai norėjo. Tas, Pekinas sutarė su Rusija. O, kad, vienu žodžiu, jie vieni kitiem įsipareigoja, reikalų esant, ginti, viet, padėti ginti vienas kito teritorijas. Aha. Tačiau Pekinas taip o, sudėliojo sustarimą, kad jisai įsipareigojo Rusijai padėti gintis tik tai tuo atveju, jeigu bus užpulta m, Ta tradicinė Rusija, vadinkim taip, o ne ta, o, o ne ta, o ne ta uh, Rusijos dalis, kuri bus užgrobta karo atveju. Nes, rū, nes Rusija informavo apie Pekiną apie karą, kad jie planuoja, jie planuoja maždaug jėgas susigražinti savo pabėgusią provinciją su labai <coughs>, tokia aiški aluzija į Taivanį. Na, nu, maždaug, maždaug mes norime savo provinciją susigražinti, jūs tu, tu norite savo žinią, tai dabar padėkime vieni kitiems. Uh -huh. Pekinui šitas variantas visai patiko. Tuo labiau, kad iš to, ką kalbėjo uh, Putinas, esi. Pekinė susidarė įspūdį, jog tai bus nu, pakankamai nedėlė ir gryto operacija. Nu, uh -huh. Kaip ir planavo Maskva. Toliau prisiminkime, kad uh, Bidenas uh, 21 metų kažkur tai ar tai lakrytį, ar tai gruodį buvo leptėlėjęs, kad jeigu tai bus mažas įsiveržimas iš Rusijos pusės, tai maždaug čia nieko tokio. Uh -huh. Mažas galimas, nedėlis karas. Tad na, visi, visi, visi buvo nu, kaip ir suinteresuoti mažų greitų karų, kuris greitai pasibaigs. Ar čia vėlgi galima prisiminti šitą vokiečių diplomatijos pasakymą, nu, kuri paviešino Borisas Johnsonas, jog jeigu Rusija plūs, tai geriausiai, kad Ukraina greitai pasiduotų ir viskas greitai pasibaigtų. Nu, Vis kaip buvo tokie nusteikia mažo pergalingo karo. Kai tas karas prasidėjo, Pekinas pamatė, kad tiesą sakant, reikalas eina į rimtą eskalaciją. Ir tada, o, o eskalacijos Kinija niekaip nenorėjo, kadangi tai visiškai netink, netitinka Pekino na, bendrosios didžiosios strategijos. Jiems jiem vis tiek, kadangi tai yra pirkybinė šalis, kuris labai stipriai priklausanti nuo eksporto į Ameriką ir uh, Europos Sąjungą, reikia turėti galvoj, kad bendras eksportas iš tas dvi... dvi der, uh, nu, Sąjungas, kadangi Amerika yra valstybių sąjunga ir Europos sąjunga yra valstybių sąjunga. Štai tas dvi sąjungas Kinėje eksportuoja už pusantro trilijono kas met. Tuo tarpu Kinijos priekyba su Rusija tai yra šimtas milijardų. Atrodo daug, bet palyginus su tuo, tai čia yra nu, pinats, mhm. kaip sakoma, kapeikose. Na ir. Uh,